caution is not the right word for motor racing. Trečia vieta Europos čempionate. Opa, rato! Važiuodamas šitą paskutinį etapą pradėjau labai galvoti apie varžybas. Kažkaip pradžio, man atrodo, truputį buvo lengviau, nes norėjau tik tai dalyvauti, tik tai džiaugtis, o dabar lyg tai reikia kažkokią siekti rezultatų, tai toksai lyg daugiau atsakomybės atsirado. Iš dalies pasidarė truputėlį sunkiau. So Paul Ricard is the last round of the GT2 Championship. We've obviously had a couple of races where we've done really good. Couple of races where we've had a bit of bad luck, but overall I think we've had a strong season. Going into this race, we're 12 points ahead of the Luca Piri and Stefan Rattel Audi, who we've been racing against pretty much all year. But right now, Rusteika and Rattel run together. Man iš tikrųjų ta matematika gal ne tiek yra įdomi ta intriga, kad mes kalbam dėl trečios labiau vietos, man šitas toksai azartas, netikėtas šiaip iš viso, aš tai netikiu to, kas čia vyksta, apie ką čia mes šnekame, aš tai nesijaučiu toksai dar stiprus ir greitas, kad aš čia galėčiau, sakau, kovoti dėl prizinių vietų, man čia toks iš viso kaip sapnas. So coming to Paul Ricard, thinking the nature of the circuit, which is fast, we definitely thought that maybe we would have an advantage with our car being quick down the straights. But pretty much after the first time I drove the car yesterday during free practice 1, I realized that we still had this, big fight with the understeer that we have in the car. Jisai sako, jeigu aš taip važiuosiu su tokiu setupu, aš užkilinsiu tau ratus. Sudeginsiu, pleškinsiu ratus priekinius, nes žiauriai understeerina tą mašiną. You go to Mistral, you turn in, it turns in okay, and then you just, and then it's just, okay, I put more lock on, I kill more tire. That expectation of being able to race for the win, soon disappeared. But at the end of the day, we're here to finish third in the championship, so that's what we set out to be. Einam gautis. Tai aš atvažiavau naktį į trasą, kurioje keletą lempų šviečia, va čia buvo toksai naujovė. Ir tu važiuoji, lyg tai stabdymo tą kelią, tai to apsišviečia, tu gerai matai. Bet kai reikia sukti posūkį, tai tu nematai, kur sukti. Ten yra tams. Tu kol pasuki mašiną, tau apšviečia, dažnai matai, kad tu jau nebe trajektorija esi. Nes ypatingai šitoj trasoj, kadangi jinai yra visiškai plokščia ir visur tik juostos sužymėtos, tai nėra jokių orientyrų, kaip važiuoti. Ir tu tik tai iš atminties atvažiuoji, tai viską turi atsiminti. Tu tai sustabdai pavarą, šitą pavarą suki ir kiek vairo pasukti, realiai tu turi atsiminti. Nes tu tuo metu nematai, kur suki.
fact that our car has a lot of understeer here this weekend. Aurelijus probably overdrove at the beginning and then started to calm down towards the end of qualifying and then started to hit his lap times. Per kvalifikaciją man labai sunkiai sekėsi važiuoti iš tikrųjų, nes visų pirma, daug automobilių apsisuko trasoje. Buvo 2 automobiliai vienoje vietoje, kitas lygtai sieną ten trenkėsi, apsisuko. Tai tas tokių vyksta daug veiksmo, mane kažkas dasibėja, aš negaliu tai ar praleisti ar nepraleisti, atsilieka, šviesos akina. Tai tokia labai sunku buvo ir aš važiavau labai lėtai, ta prasme, gavau 2.14, kaip normaliai tai mano tikslas buvo 2.12 tai važiuoti. Okay, realiai turi 2 ratus, dabar susikaup, be jokių klaidų, greitai, pasitikėdamas padangom, posūkė greitis, pradedam. Go, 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 go. Užmotyvuot reikia, užmotyvuot. Dalius man pushing turi padaryti, žinai, ir tada jau vieną ratą važiavau, jau pradėjau jausti geriau tą 13, ir po to paskutinį ratą visiškai jau, maksimumą jau. Ir tada dar vieną ratą ir pasakiau savo geriausią laiką, atvažiavau 10. Aplenkiau Stefaną Ratelį, didžiausią konkurentą mūsų dėl 3 vietos ir buvau labai laimingas, viskas gerai. Per daug gazo užminiau, ir tie tokie įrašai specialiai padaryti, tokie, kad per daug neišvažiuotum lauk, yra tokie pastatyti, tokie kaip stulpeliai tokie nudaužiami. Bet jie tokie gana kieti yra. Ir aš ten atvažiavau ir į vieną trenkiausi su dešinė sparnu, jau nebeišsukau. Trenkiausi su dešinė ir sulaužė, ir lūpą sulaužė man, ir radiatorių ten nuplėšė kondicionieriaus šlangutės. Ta prasme, tai toks biškiai sigandau ir po to pajutau kvapą svarbiausia. Tokias žiūriu, sumalkė smirda, pradėjau rėkti raciją, kažkas tai smirda. Bet dar pavažiavau 500 metrų žiūriu, KTM-as ten rūksta dūmai iš jo. Tai supratau, kad čia iš KTM tas smarvė eina, tai taip apsidžiau, galvoju, jes, KTM-as smirda. Mine was started okay. I got out, did a reasonable lap time, and then unfortunately I caught traffic, so I decided to back off. Then I speeded up and I made a mistake, so I backed off again. Then I speeded up again and I was on a very quick lap. Okay, you are on your best lap. Your best lap. Keep pushing. And it probably would have moved us maybe 2 or 3 places up on the grid. But going into the last corner, there was a Lamborghini in front of me that just stopped in the middle of the track. I don't know what his idea was or intentions or... but anyways, I had to avoid him. Then I missed the braking for the left-hander. And then, yeah, I lost all the time that I'd gained in the first 2 sectors. I lost in the last 2. Lose it. Yeah, but then the guy, going into the pit lane, he sees me and he just stops the car before the pit lane. Yeah, and then everything. And he just me. Yeah. Then I tried to replicate the lap, but by that time the tires were, I'd had enough. Could you sum it up in which positions you and Aurelijus finished? I have no idea. Okay, so Aurelijus finished 10th and you finished 6th maybe. Okay, so this time the cameraman, Dominic, he'll make an appearance someday. We'll now inform you that Aurelijus finished 10th, I finished 6th. He was the most nervous before this race than I've ever seen him. He was asking a lot of questions, and I think, he just overloaded himself with too many thoughts. Matai, kad šitas uždaro ir kirsta kampą. Kirsta kampą ir jeigu tu aplenksi kirsdamas kampą, daleiskim 2 kitus, atiduok tas vietas. Žinai, ir grįžki į savo poziciją, bet to būdu išvengsi
Aurelijus Rusteika does his level best to fend off Christoph Ulrich, but Christoph's about to make the move, and there's a puncture for the Porsche. Po spaso susidūrimo, galima sakyti taip. Aš kažkaip tai pradėjau suprasti, kad tose lenktynėse nėra tai viskas paprasta ir kad čia tie bet kurie susilietimai automobilių labai brangiai kainuoja. Laiko prasme ir vietų prasme. Tai aš dabar nesijaudinu, bet kažkaip atsirado turbūt atsargumo jausmas, aš pradėjau vengti kontakto, labai arti važiuoti kitų mašinų ir aišku, tai turi poveikį rezultatą. Ir startas va už tai tų varžybų toksai, gal buvo toksai, prasileidau keletą mašinų, nes nenorėjau lysti į kovą labai artimą. Bet bet kitaip, jeigu tu tai nelysi, aišku, neužimsi vietas, bet dabar mes liktai kovojam dėl prizinės vietos ir mums reikia būtinai davažiuoti tose varžybose kiekvienose. Tai va ir čia yra kompromisas. Man kaip ar labai aštriai lenktyniauti, kaip ir aš tai dariau prieš tai, ar bandyti saugoti automobilį ir svarbu davažiuoti. Tai aš taip nutariau, kad dabar svarbiau yra davažiuoti. At Paul Ricard this weekend, we are set for the final two races within the Fanatec GT2 European Series. Ready for this first race, we have 14 on the grid. Reikia tą nuėmimo knopkę palaikyti. Nesuktų galvos. Dėl to, kad aš jam pasakiau, jisai važiuoja trasoj, blėt geltona. Ir matai konkurentus. Nežiūrėk net į dašą, nesvarbu, koks temperatūra, nieko, viskas gerai. Važiuok ir vėl. Žinai, už tai, kad čia parodo, kad, yra streso levelis per didelis. Kada yra per didelis streso levelis, žmogui geriau nesakyti nieko, nes bet koks pasakymas. Prieki tavęs yra Porsche'as. Tau daugiau kas kur stovi. Remiesi į tą Porsche ir startuoji paskui Porsche. Jeigu Petersono nėra, ten ta vieta turi būti tuščia. Jeigu Lambas atsistos į tą vietą, mes jo neišpravodinsim, tada žiūrės, ką teisėjai padarys. Tu paskui Porsche važiuoji. Sukyla tas, adrenalinas toksai, kad viskas, mėtosi tą ir kada mėtosi, tada dingsta koncentracija, to bus klaida. Who is going to make the best start now as we go racing for 50 minutes? It's a good start by Ulrich. It's a good start by Cedric Lyman, putting him in third place. Dennis Anderson in the yellow Brabham has rather dropped away on the opening lap of the race. And there, Stefan Rattel trying to keep at bay Aurelijus Rusteika in the Martini liveried Porsche. So his start was, I wouldn't say it was a great start. He lost a few places, but, credit to him. He then overtook them and maintained a good pace. Vietas dvi praradau, dvi atlošiau, ta prasme, ir po to pagrindinė kova vyko su Petersonu ir su Stefanu Rateliu. Tai Petersonas pradėjo po biškį kažkuriam rate vytis mus, dasivijo Stefaną aplenkė, po to prie manęs priartėjo ir matosi, kad jis negali manęs niekaip aplenkti, bet aštrus jisai toksai vairuotojas. Prieš starto linijos tiesiai jis atvažiavo ir grinai užblokavo mano mašiną. Ir aš turėjau du pasirinkimus, arba kirsti jį, arba pristabdyti ir jį praleisti, bet tai vėl čia mano patirties trūko, pasirodo, man reikėjo ramiai praleisti, kai jis taip darė, pasilikti ir šauti vidurį ir aš būčiau vėl jį aplenkęs ant tiesiosios, bet dar patirties trūksa, tai aš taip nepasilgiau, per daug pristabdžiau ir po to tiesioji važiavau su juo ir nieko neįvyko. Jisai nuvažiavo, o po to su Stefanu Rateliu tai kovojame daug ratų iki pat galo. Ir iš tikrųjų jau matosi, kad tiesioji aš lyg pabėgu nuo jo, po to priartėja, klaidelė kokia vėl priartėja ir jisai ant tų posūkių visai mane porą kartų spaudė, taip blokavo. Iš tikrųjų, tai buvo labai įdomu. Tokia kova jau buvo tokia... Aurelijus Rusteika then comes under attack from Le Patron. Stefan Rattel right there as the Porsche wriggles out wide over the curb. Stefan with the tighter line tries to get the run as they come over the timing line, but no, that Porsche has got bags of grunt in a straight line. We've seen that earlier on in the year. May not be the best through the corners, but it's good in a straight line. We just got out into the pit lane ahead of the car that we're competing against in the championship. And, I'm very strong on my opening lap, so I opened a good gap.
After about 3 laps, I felt that the car started to get understeer. The front tires are starting to get warm, and I'm, going through the corners, and it's not turning. And I could see in the mirror that the car was catching me. And then I got onto the radio and I said to the team, listen, if I stay ahead, then I will kill the tires. Okay, it's better to drive just one place behind Piri at the finish as to explode the tires. Even though we lose one place, it's not in the championship, it's not going to make a huge amount of difference. And then the team said, listen, keep up the pace as best as you can without killing the front tires. You're catching the KTM ahead of us. Atrodė iš beviltiškos kovos ir vis tiek mes gana stipriai pakilome aukštyn ir kaip jisai kovojo, nors jis sakė, kad visai nėra padangų, stalu Piri kaip kovojo, tai buvo labai smagu žiūrėti iš tikrųjų. And because they started to race, I got closer, because obviously they're defending, going, not the optimal racing line, so they were slowing each other down. I caught them up. The Audi had made a mistake. The KTM managed to get past. Opa! Gerai, kiša. Молодец, kiša. With 2 laps to go, we come into the last corner, and I think the KTM just outbraked himself or missed a gear or did something, and he went wide. So I turned as much lock as I had to try and avoid hitting him, but unfortunately I then hit him. And makes a move against Vergers then. 3 of them as one, diving down towards the first corner. This is 7th, 8th and 9th. And a punctured tyre, a broken suspension indeed for Vergers. Opa, ratas, Išlūžo nuo to zryvinimo. Eina, na. Jau eiti. Baigėsi varžybos. I see that the wheel broken before you crash. Ai, viso, jau, į KTM. Važiavam. Всё. Tai kai pamačiau, kad tas ratas sulūžo, tai man tai kaip pasirodė, kad jis dar gali vairuoti ir jis išvairuos sienos. Tai aš mačiau, kad slysta iki galo ir galvojau, kad dar išvairuos. Ten yra daug vietos, ta trasa plati. Bet jie atsitrenkė tas vatas ir sudaužė automobilį. Bet aš taip tikėjausi iki galo, kad dar jisai. O po to, kai pamačiau variją, tai supratau, kad jau viskas mūsų pasibaigė varžybos. Kad jau nebeturime šansų vėl išvažiuoti. Toks buvau pesimistinis jau nuotaikos, ką jau čia. Bet mačiau, Maikas viską darė, jisai kovoja, man tai buvo smagu žiūrėti, iš tikrųjų, kaip jisai važiuoja, kaip jisai kovoja. Dėl tų pozicijų, tai čia toks. So yeah, I felt bad, at the end of the day, I know we are fighting for a championship or 3rd place in the championship, so immediately that came into mind that, now we can't do the 2nd race. So, yeah, good. You never feel good when you've had an accident, whether it's your fault or not your fault. No chance. No chance. It's not heavy, but anyway, the upper part of the body, it's put it a little bit down. So this means probably we don't need to change nothing, but anyway, this is not work for a couple of hours. But looks like we will not fix. We'll see more, like the car will be there.
trūksta irgi. Laidai jo. Čia Be kapotas. šito kapoto neužsidarai valytuvai, nedirba. Žinai, paleisiu užklijuotų, atsidarys stiklas. Kažkas tai, žinai, čia gausis tik tai tiek, kad nuleidžiam, manau, rankas. Per mažai laiko. Ką? Ką, po pirmos. Po pirmos. Važiuojam 8, man atrodo, ar 7. 6. Valandas? Padarysim. Padarysim. Kabras, tai Lukas irgi, visi padarys. Aš manau, jeigu detalių tikrai tų pagrindinių turi, kas turi dėti šyšą. Tai žinai, ten aš to pasakysiu, mechanikai ir visą laiką, tai ir dalis jie visą laiką pesimistai, pas juos tai visą laiką viskas blogai, automobilis daužia, nebesurimontuosim, to nebebus, čia laikas blogas, čia padangos blogas, pas juos viskas laiką blogai, tai aš šitą supratau. Ir tad tik tai vienintelis gal Mykolas buvo dar, davai aš, tai Mykolas tai toks jo, jisai teigiamas, energingas, padarysim tą automobilį, netokius padarėm. Pradėjo ardyti viską ir mačiau, kad, aišku, tų detalių, ten krūvos, lempos, viskas sudaužyta, išardyta. Yeah, they're making miracles as we speak. We'll be out for the second race. Even if we have to row. I'm starting 6th, it'll be dark, but obviously now our philosophy is slightly different. We have a car that it's going to be, 99.9% perfect, but our focus is now just to make sure that nothing happens, no crazy stuff, incident or whatever. We try and stay out of trouble as much as we can. Žiūrint kvalifikaciją, tai šiaip labai daug avarijų buvo per kvalifikaciją, labai daug. Tai man truputį baisu, kad kaip ten vyks kova. Iš dalies, jeigu tie sportininkai patys įsistumdys, visi kiti tai konkurentai, tai gal ir gerai, bet baisu, kad ir tave neįkištų vis tiek. Tai tai esmė, tai, kad mašina davažiuotų, kad nevyktų vėl kokia nors avarija, žinai, ir tada esmė pabaigti varžybas šiandien. You don't drive with caution. If you drive with caution, you might as well go to the beach because you'll be so slow. But you drive conservatively, so instead of pushing to the limit, you hold back a little bit. But yeah, you don't think about caution. Caution is not the right word for motor racing. It's like fear. You have fear, but you don't think of it. Lights are red, lights are green, we go racing. And it is Anders Fjord back then who floors the throttle from pole position, a championship to be won here. So the lights went green, I made a good start, and the car in front, the Brabham, it wasn't really going, must have also had a problem, or it wasn't really moving forward, so I went to overtake on the left. So I knew that I had to stay very tight to the curb on the left, so not to drive into people and give people enough room. Boom, we have this incident, turn 1. Now the car is, not handling 100%. It's the Audi that leads the way. So Fjordback has the advantage and drama straight away. You again, but again you get in the steering. The heat in the steering? Jo, bet jisai sakė, aš gavau į vairą smūgį. Ir sako, vėl viskas neaišku, aš tuoj paračekinsiu. Jau širdelė daužėsi, kai antrą avariją vyko, tai jau visiškai atrodė, kad išprotėsime. Visiškai buvo šokas. Kaip taip gali būti? Having spoken actually just to one of the stewards just now, they put the blame on him, not on myself. But that then created some more damage to the car.
Tai iš viso, tai gerai, kad iš viso jisai važiavo, nes ana mašina tai sustojo. Šitas pats, taip kaip Ulrichas, kuris mane išeliminavo iš spa trasos. Jisai tada rengėsi mano mašiną ir pradūrė man padangą. Tai dabar jam likimas, kaip sakoma, atsuko pirštą didįjį. But of course I was aware that Luca and our competitor Stefan were slower than us. So then it was just a case of survival, you know, just get the car to the end, to the finish. After the first lap, after I found out that driving down the straight like this and it was okay, I wasn't scared. Perfect, because periods are 1 minute 4 seconds behind you. 1 minute 4 seconds behind you. Gerai. Ratlankis, keičiam ratą! Buvo tiesiog streso dėl to, kad labai daug garsų buvo, tas vairas neaišku. Ir man taip atrodė, kad vis laisvesnis ir laisvesnis darosi. Atrodė, kad ta mašina bet kada gali sulūžti, toks jausmas buvo. Nu dar po to ant galo, tai likus 3 ratam, visas dashboardas susidegė raudonai. Ir buvo warning, PCM off. Ir viskas, ta prasme, ABS neveikia, traction control neveikia, ten SP neveikia, ta prasme, viskas įsijungė, važiavau jau kaip su kartingu, be jokių pagalbų, be nieko, tai toks irgi taip, nebuvau dar matęs, viskas raudonai degė, viskas. Nebuvo gal labai taip blogai, dariau viską atsargiau, taip, greitis nuo to labai nenukrito, bet tiesiog dar daugiau baimės atsirado, kad jau čia viskas kažkas į automobilį vyksta. Ir gali bet kurį momentą sulūžtis. Tai va tas buvo stresas. Tai apie šios dienos jau kokius nors pralaimėjimus šnekos nebuvo, galvojau tik tai apie galutinį rezultatą. 3. vieta Europos čempionate. Tai čia buvo pagrindinis tikslas ir to siekiau, kiek galėjau. Sveikinu, mes tai padarėm, sunkiai, bet padarėm. 3. Europos čempionate. No, thank you to guys today. Hard. All the hard work. Mes padarėm! Ačiū visiems, na? A weekend to remember because we consolidated our 3rd place in the championship. A weekend to forget because obviously the amount of damage that we sustained. Nu, šitas savaitgalis buvo turbūt sunkiausias iš visų mūsų 5. Jau galvojau, kad jau Misano labai sunku, žinai, ar Spavą ten pradūrė padangą, galvojau, kad jau negerai, nu, bet šis savaitgalis tai toks buvo fatališkas. But obviously it was a big challenge for Aurelijus, first time in competition against European drivers, top-level drivers. You could definitely see an improvement from himself in the confidence in the car, in his ability and his performance on track. But at the same time, every new race was a challenge, was a new circuit, new circumstances, new conditions. So although it might not have looked like he's gone boom, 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 he's done that because every time he's had to start at 0 because it's a new circuit. So, but I can see, him as a person, he's definitely become a more accomplished driver throughout the season. Daug atradimų, daug labiau euforijos, pergalės netikėtos ir daug tokių praradimų. Ir man aš galvojau, kaip tokį subalansavo mane, supratau, kad tas motosportas yra labai įdomus tuo, kad tu niekada nežinai, kaip pasibaigs viskas. Tu vieną dieną gali būti čempionas, kitą dieną gali būti dugne ir tas, aišku, suteikia žavesio gyvenime.
Šiandien tokia speciali diena. Visas SRO grupės apdovanojimai ir čia susirenka iš visos Europos lenktynininkai. Kažkokią specialią vietą ir vyksta apdovanojimai, tai kadangi niekad nesu buvęs, tai labai įdomu buvo atvažiuoti pažiūrėti. Aš atsivežiau tokią tašytę, man tokią tašytę atsivežiau prizam dėti. Pamatyti garsiausius sportininkus visus vis tiek Europos ir visas gamyklas ir susipažinti su daug žmonių įdomių. Net kadangi mums paskutinės varžybos buvo iš tikrųjų labai sunkios, tai toks biški po sezono toksai buvo liktai toksai kartėlis, toksai, kad kažką atrodė, kad lyg dar ne viską padarėm kaip reikiant. For third place, we should be able to welcome the Pro-Am drivers, first of all, Aurelijus Rusteika and Michael Vergers. Tai man tai šitas apdovanojimas, tai toksai yra tikrai liktai viso sezono užbaigimas ir tokia gera pakili nuotaika ir tas ant scenos buvimas ir tarp tų visų profesionalių sportininkų. Toks, tikrai tai yra tikras, tai yra sezono pabaiga, kurioje labai labai džiaugiuosi ir galvoju, kad čia tikrai yra vainikavimas viso mūsų sunkaus darbo ir pergalių ir kurį pavyko šiemet pasiekti. Kas yra aplamai neįtikėtina ir net negaliu dar dabar gerai suprasti, žiūrint į šitą taurę, kurią turiu aš šalia, negaliu tos patikėti, kad tai įvyko ir čia turbūt. Čia tai yra sapnas, man tai dar vis tiek atrodo, kad čia yra sapnas. Toksai ilgas, metus laiko trunkantis sapnas, labai laiminga pabaiga. Šita 2021 metų pergalė šitos lenktynės tai yra toks, turbūt vienas netikėčiausių atsitikimų mano gyvenime. Kada tu žengi drąsų žingsnį, kažkur tai eini ten, kur tu nežinai ir laimi ir išeini su labai pakelta galva ir su labai gera nuotaika. Tokia tikrai tai nuotykis, kuris turbūt mano gyvenime yra iki šiol vienas svarbesnių, didžiausių pasiekimų, kurį man pavyko pasiekti.